Playoff yra tokios specifinės varžybos. Gali vykti lygios varžybos, bet kažkoks tai momentas, kuris ten imasi ar lyderiai, ar komanda geriau sužaidžia, kažką netikėtą gynybai pateikia ir gali vykti toksai lūžis. Liktai pirmam kelinį nieko nebuvo, paskui mes tokio, norėdami greitai lyginti, gavom tokią atkarpą ir tas tęsiasi. Gerai, kad turiu daug žaidėjų, jaunų, nebijau pasitikėti, išleidau ten ir šitą, ir Kristupą, ir Karolį, kažkaip vaikinai, nereko jiems bijot dar, jie tiek neturi supratimo, kokios šiai svarbos varžybos, tai nėra jiems ką bijoti, taip drąsiai sužaidė ir varžovos galbūt migdo, kada išeina tokie jauni žaidėjai, tai ir gavosi, kad šiek tiek buvom sugrįžę į varžybas, bet vėlgi pradedi pasitikėti, kad dabar galim žaisti su kitais žaidėjais, bet to jie pavargo, prašė keitimo. Gavos taip, kaip gavos. Aišku, šiandien buvo Lietkabelis stipresni ir neturiu jokių priekaištų ten nei jiem, nei saviem. Tiesiog meistriškumas aukštesnis. Čia parodė keli epizodai, ten vienas pišieną, kaip galima apgauti. Nu, tarėme su vyras kitaip. Neturėtų tai būti, bet dar to meistriškumo tokio nėra. Ne, teisėjų negalima nieko kaltinti. Teisėjai dirba visą laiką gerai. Gerai, nežinau, kodėl vienu metu neskyrė nesportinės pražangos, kada Birutis iš pokrepšio norėjo mesti. Na, bet čia smulkmė, čia neturėjo jokios įtakos. O ar daugiau žaidė, aš galvoju, kad toks kontaktinis krepšinis buvo. Ir patyrę žmonės mato, kad net galbūt nesulaikys, tai nebijo parbauduoti. Eigit mes, bet neleis laisvų metimų. Gal dėl to buvo? Čia ne kažkokia tai tendencija. Ačiū jums. Noriu pasveikinti mūsų komandą ir mūsų sirgalius su pirma pergalė play-offose. Taip pat noriu padėkoti Šiauliams už gražią kovą ir pagirti už garbingą kovą. Buvome praradę kontrolę, tačiau sugebėjome sukontroliuoti šitą situaciją ir užbaigėm rungtynes sėkmingai. Anksti yra džiaugtis ir šitą pergalę turi būti pamiršta iš karto šiandieną, kadangi Šiauliuose be jokios abejonės mes sutiksim labai didelį pasipriešinimą ir mes turim būti tam pasiruošę. Ar bent kiek palinkėjo komandą jums asmeniškai? Mes esam profesionalai, mes prie kalbų esam pripratę ir čia yra mūsų darbo dalis ir aš asmeniškai stengiuosi jas nekreipti dėmesio, o tik analizuoti savo klaidas ir jų nekartoti. Taip, kad tai yra mūsų dalis, nei džiaugtis, nei liūdėti, mes šiai dienai neturime pagrindo ir esam pasiruošę tolimesnėm kovom. Suaktyvino žaidimą ir mes praradome atkovotus kamuolius, mes po pirmos pusės pirmavome šitoje statistinio protokolo grafoje, tačiau antram kelny jie tą išlygino, pataikė kelis sunkius metimus su baudom. Mes savo ruoštų prametėm tikrai gerus metimus ir ten Simas bandė ir dėjo į krepšį nesėkmingai. Ir iš tokių visokių, be abejo, praradom porą kamuolių labai kvailų ir tai pasekoje to mes praradom iniciatyvą. Jeigu matėm praeitą sezoną, kaip žaidė Lietkabelis, kaip žaidė Lorenzo Williamsas, turbūt šiandien matėm tokį, koks jis buvo pernai, ne? Aš niekada nenorėčiau išskirti nieko, kažką tik tą pasakiau Rūbinėje, čia yra ne asmeninis karas, čia yra komandinis karas ir aš nei vienam žaidėjui, kuris buvo šiandien aikštelėje, pretenzijų neturiu ir neturiu nei su vienu problemu ir aš kiekvienu pasitikiu, žinau, kad kiekvienas įneš savo indėlį. Ačiū Jums visiems, iki pasimatymo.